Šią savaitę turime du projektus Kaune. Tai vienas projektas yra besitęsiantis antrus metus Stinghus Basketball Academy. Danijos krepšinio federacija ir Žalgiris. Tai priemame tris komandas, kurie turi galimybę treniruoti su mūsų treneriais, pasisemti iš jų patirties, taip pat žais tris draugiškas rungtynės su mūsų krepšinio mokyklos auklėtiniais ir Žalgiris 3 komanda. Taip pat turime naują projektą, tai Žalgiris trenerių klinika, kurioje dalyvauja 12 trenerių iš Izraelio ir iš Danijos. Jie turi galimybę, tikrai unikalią galimybę mokintis ir aplankyti mūsų treniruotės Žalgirio krepšinio mokykloje, Žalgiris 3 komandoje, Žalgirio 2 komandoje, taip pat stebėjo pagrindinę komandos treniruotę čia arenoje. Taip pat dabar stebi Tomo Masiulio treniruotę, Justo Grainio. Kas dar unikalaus, kad jie klauso paskaitas taip pat mūsų duomenų analitiko Justo Grainio apie jaunimo visą mūsų ugdymo programą. Rytoj turės paskaitą, kurią ves sporto direktorius Robertas Jevtokas apie visą mūsų piramidę ir Žalgirio įsivaizduojamą modelį. Mūsų klubo vizija, kaip mano treneris padėti su mūsų sistema, susipažinti žaidėjams, treneriam, daug trenerių atvažiavo, taip kad smagu, kad yra tikrai didelis susidomėjimas ir esam atviras klubas, visiems pasiruošę padėti, kas domisi, kas klausia, kas kam įdomu, taip kad daugiau supažindinti su mūsų klubo veikla ir su mūsų, ką mes darom krepšinio aikštelėje. Šiandien norėsim daugiau supažindinti su mūsų 2-2 gynybos sistemom, kokias mes naudojam ir pasidalinti, gal bus klausimų, padiskutuoti tą temą ir visą laiką treneris turi, kaip ir žaidėjas, taip ir treneris turi domėtis, turi visą laiką stengtis tobulėti, taip kad krepšinis nestovi vietoje, viskas juda, taip kad tikrai smagu su visais dalintis ir kai daug žmonių, vienas vienaip galvo, kiti kitaip, tose diskusijose ir kažką atrandi savo vertingo visą laiką. First, it's our second year in the road that we are coming here, and I think last year the program was very good, and this year it's even better than last year. For our players, it's a great school to be here for a few days, and this year we are also brought 10 guys who's coaching from Denmark, the coaches that we want them to be the leader with the knowledge in Denmark, so it's, it could give us a lot for the player and for the coaches our trip here. I think one thing that it's very, very unique, that the passion of the coach is that every coach is after 5 minutes is already sweat and is doing every practice with a lot of passion. And the second thing that they're willing to share all the information and all the knowledge, which is not so typical for all the coaches in all over the world. And this is something that it's very, very impressive, that they're willing to share in the knowledge and the way that they're doing the practice. We really hope that after the coaches that come with us from Denmark now, they will give a good feedback, and next time we can even come with more coaches. I think that what our coaches get here in 3 days, they're not going to get it in other places in 1 year.